Sunku ką po pralaimėtų, jau čia kelintamės šeštas rungtynės ir praleidžiam labai didelį kiekį taškų. Vis tiek nesikliuoja ta mūsų gynyba, nesusikalbam. Individualios klaidos gynyboje viens ant vieno ir niekaip neprisikasam, kad įdėtų energijos ir charakterį parodytų, nes gynyba yra tik tai charakteris ir didelis noras. Tai jeigu to noro ir pastangų neįdėsi, tai nieko iš to neišeis. Minėjot prieš rungtynes, šnekant, taip sakant, ne prie kamerų, su kokiais sunkumais susidurėt treniruočių procese, neieškant kažkokių pasiteisinimų, bet tiesiog objektyviai žiūrint, kiek būtent tie sunkumai turi įtakos būtent gynybos sustatymui ir, taip sakant, surežisavimui. Ja, čia jūs gerai paminėjot, iš tikrųjų čia pasiteisinimų tai gali ieškoti ir tu rasi kiekvieną kartą, kiekvienoje situacijoje, bet vis dėlto mes vis tiek kažkaip tai stengiamės, dirbam. Aišku, kai tu neturi treniruotėse pilnavertiškų treniruočių 5 prieš 5, tai tu apie kokią gynybą kalbi, nes krepšinis yra 5 ant 5. Mes galim paruošti labai neblogų žaidėjo 3 ant 3 rinktiniai olimpiniai, bet ne 5 prieš 5. 5 prieš 5 susidaro iš to, kad tu treniruotėse atidirbinėji kažkurios momentus tie gynyboje, tie puolime ir tas nukenčia. Tu gali laikinai kažkiek užtempt, bet gale dienos, kada ateina lemiamas ketvirtis, pritrūksta to tiesiog. Ar buvo kažkokių dalykų, kurie pradžiugino, būtent žvelgiant iš trenerio perspektyvos šiuose rungtynėse kalbant, ar apie komandos žaidimą, ar apie nusiteikimą, ar apie individualius žaidėjus, ar bet kokį kitą aspektą? Tai visą laiką iš rungtynių tu pasiemi kažką tai gero, kažką tai stengiasi paimti, būti pozityvus ir kadangi tikrai sunkus momentas ir daugelis žaidėjų atėjo po traumų ir žaidžia dar su traumom. Tai kad va tas vanoras, kad žaisti oficialiose rungtynėse, kad jau mes turim 11 žaidėjų, tai yra labai smagu, tas, o visa kita, tai sakau, čia yra ilgas kelias dar. Kadimas Žekas grįžo faktiškai po 3 mėnesių pertraukos. Ką galit papasakoti apie šio žaidėjo tą integraciją į komandos žaidimą? Dar vienas produktyvus pasirodymas, žvelgiant į statistikos protokolą. Tai galima sakyti, kad tai yra neįlinio talento ir gabumų žaidėjas. Individualiai stiprus, bet kaip ir minėjau, jisai su komanda treniravosi 2 kartus per 3 mėnesius. Tai apie kokią integraciją į komandą ir kaip komanda ją prisitaikyti, jis individualiai gali surinkti ir daugiau taškų, bet neįtraukia kitų komandos narių, tai tas mums kiša koja tiesiog. Labas vakaras, ačiū. Pergalė pradžiugina. Pirmoji pergalė išvykoj Betsafe LKL, tai tikrai tas toksai prakeiksmas, gal galima sakyti, nutrauktas, tai labai džiaugiamės. Turėjom tikrai neblogą pasirengimą šitom rungtynėm. Klubo vadovybė sudarė sąlygas pastovyklauti Druskininkuose, pakeitėm aplinką, iš tikrųjų Druskininkai turi labai super kompleksą grinai komandom pasiruošti, atitrūkti šiek tiek nuo tos kasdienybės. Tai džiaugiamės ir dėkuojam klubui už tas sudarytas sąlygas. O jeigu kalbant jau apie detales rungtynių, tai manau ketvirto kėlinio pradžioj gynyba. Tikrai pavyko porą tų pirmų 2-3 atakas susiginti, nubėgti, išnaudojom polime greitą polimą ir kažkokią tai persvarą pasidarėm. Tai gaila, kad labai greitai ją vėl sumažino. Ir vėl daug pastangų reikėjo, kad į tą saugesnę sumą grįžtų. Minėjot ketvirto kėlinuko pradžią, taip pat ir trečio kėlinuko pradžią. Atrodė, jog komanda išėjo su labai gera energija, su geru nusiteikimu. Ir tiek Šonas Maknylas, kuris pirmoje pusėje anksti iškrito dėl baudų, tiek Zeinas Watermanas, kuris taip žaidė lyg šešėlyje truputėlį likusią rungtynių dalį. Po ilgosios pertraukos aikštėje atrodė kiti žaidėjai su visiškai kita energija. Kiek tas jų toks, nežinau, profesionalumas, sugebėjimas nepalūžt, sugebėjimas visieną įrodyti savo yra taip pat džiuginanti šių žaidėjų savybė? Tai faktas, kad džiugina, žinot, jie supranta svarbą komandai. Deja, patyrė traumą Amitas ir tas solelis mūsų dar labiau sutrumpėjo, tai tikrai nelabai akcentavom iš tos pusės, nenorėjom, kaip sakau, lipti ant sąžinės po 2 kelnių, kad jūs turit pasitemti. Tai žaidėjai visada turi pasitemti ir geriau žaisti, bet
tam tikras situacijas trečio kėlinio pradžioj sužaidėm būtent ant tų žaidėjų, kad pajustų ritmą ir džiaugiamės, kad šį kartą pavyko. Aišku, kitos rungtynėse norim stabilesnio visus keturis kėlinius žaidimų iš jų. Zainas Watermanas taip pat trumpame interviu po rungtynių minėjo, jog komanda turi puikų kapitoną Igną. Kaip jums kaip treneriui matosi va, tas Igno darbas būtent atliekant kapitono pareigas? Tai žinot, čia ir treneriui ir matosi, ir yra dalykų, kur treneris net nemato. Yra ir vidinių kažkokių tai nesutarimų ar konfliktų ar dar kažko, kurie išsisprendžia rūbinėje ir Ignas tikrai patyrė žaidėjas, kapitonas, tai suklijuoja jis tuos žaidėjus, tai patenkinti tikrai Igno lyderystę esam tiek aikštelė, tiek už jos ribų. Penkta sezono pergalė iškovota, 5 dabar turi ir Šiauliai, 6 turi Neptūnas 8 vietoj, po 7 turi Jonava ir Mažeikiai dar aukščiau. Kiek sakykime, žvelgit į tą turnyro lentelę, kur esat savo nusibrėžę kažkokį tikslą, jeigu tokį apskritai turit, ar tiesiog žiūrit labiau į tą kasdienį komandos tobulėjimą? Esu minėjęs, mes tikslus keliamės ir tarpusavį trenerių stafas išsikėlė tam tikrus tikslus, bet faktas žinom, kad turim jauną komandą, mūsų vienas iš tikslų yra ta žaidėjų integracija į europinį krepšinį, į Lietuvos krepšinį, jų tobulėjimą ir norim, kad jie darytų tos pačius žingsnius, kur darė žaidėjai pernai, žaidėjai prieš 2 metus, kurie išėjo į geras komandas ir to pačiu norim pergalių, bet tikrai banaliai pasakysiu, bet tikrai dabar visos mintys bus apie rungtynės namuose su M-Basket ir tada neužilgo vėl atvažiuojam čia, tai džiaugtis nėra ko, faktas, kad smagu yra laimėti, bet dar yra pakankamai nebloga dalis sezono likus.